Sveiki gyvučiai. Galvoju, šiandien pakalbėsiu apie meilę. Vot kaip tik einu aplink Govardaną. Eisiu ir apie meilę. Bet apie meilę tą tokią žemišką, reiškia meilę. Įprasta, bet visgi meilė. Ta tikroji meilė tai egzistuoja dvasinių lygių, priema. Tai mes apie ją pakalbėsim kitą kartą. O šiandien apie tą visų, kaip sakant, lauktą ir norimus, reiškia, sulaukti. Tai tokia žemiška meilė, taip pasakykim, Tai va, tai gaunasi, kad pirmas dalykas yra 7 žingsniai, reiškia, iki meilės. 7 žingsniai, įsivaizduojat, iki meilės. Tai va, pirmas žingsnis yra, reiškia, susižavėjimas, yra aistra, viskas labai gerai, akis, kaip sakant, mato tai gera, kaip sakant, tenkinimasis kažkoks tai vyksta. Tai va, tai pirmas žingsnis tai yra toksai faktiškai aistra, susižavėjimas ir patrauklumas. Tai pirmas žingsnis reiškia. Antras tenkinimasis, tada gaunasi aistros labai daug, veiksmo, pasitenkinimo vienas kitų ir vyksta toksai reiškia vienas kito savotiškai išnaudojimas, ar ne? Tiesiog kiek įmanoma maksimaliai spausti vienas iš kito, kas tik tais gali, ta prasme. Ir, ten viskas jau gali į tą įeiti, ir kelionės, ir aistra, ir belekas, ta prasme. Taip, kaip sakant, bet vis tiek yra leidžiamas kartu laikas, smagu, labai gera. Va, tai čia yra antras etapas, ar ne? Trečias etapas tai yra, reiškia, nekentimas. Nebekentimas. Prisisotino, prisipildė, persitenkino viskas kiek tik įmanoma ir tada gaunasi jau ateina toksai trečias etapas, žingsnis atsižadėjimas. Nekentimas, nebenori, pavargo, jau prisitenkino, prisibuvo ir jau viskas, reiškia, Įsivaizduojat? Tai va čia yra trečias žingsnis yra. Tada, reiškia, gautųsi toliau, jeigu žmonės eina, dažniausiai šitame žingsnėje jie išsiskirsto. Pradeda nebekęsti vienas kito, prisisotino, prisitenkino, viskas ir, kaip sakant, ieško kažką pradeda būna ieškoti naujo, taip toliau ir dažnai išsiskiria. Bet jeigu žmonės, reiškia, jie neįsiskiria, toliau tęsia, tada gaunasi viso ko, ketvirtas žingsnis, tai gaunasi viso ko priėmimas. Tada Haribal. Tada gaunasi, kad jeigu žmonės trečią žingsnį praeina, ar ne, ir visgi taip tas atsižadėjimas toksai perneida į priėmimą, viskas kaip yra, pradeda pastebėti asmenybę jau, kad tai yra žmogus visgi, su savo trūkumais, su savo minusais, su savo to, ir po biškį jau pradeda priimti tą žmogų, įsivaizduoti. Tai ketvirtas žingsnis, kada jis jau įblaiviai pradeda pamatyti tą žmogų, viskas jau 3 etapai praeiti, ar ne, ir jisai tada jau pradeda po biškį mąstyti, galvą jungia ir priimti žmogų toks, koks jis yra, pastebėti jį, jo savybės, dar kažkaip tai. Ir tada gaunasi, jeigu šitą etapą toliau praeina, tai čia buvo 4 etapas, ar ne? Priimam žmogų, koks jisai yra. Ir tada jau 5 etapas būtų sekantis, tai toksai dar gilesnis gilis, tai tarnystė. Žmogus jau pradeda tarnauti vienas kitam. Reiškia, kažką padaryti, galvoja, aš dėl tavęs kažką padarysiu. Žinai, bet nelaukia nieko savo. Gerai, aš tau padėsiu čia, aš tau padarysiu dėl tavęs tą, padarysiu dėl tavęs aną. Ir tai gaunasi tokia savotiška tarnystė vienas kitam jau. Tai va, tai čia gaunasi yra 5 etapas, kada žmonės vienas dėl kito kažką pradeda daryti, nelaikant jokių tenais aplinkybių kažkaip. Ir nelaukia nieko atgal savo, įsivaizduoti, jie darydami. Tai čia 5 žingsnis, įsivaizduokim, ar ne? Tada gaunasi yra 6 žingsnis ateina. Čia taip greit prabėgsim, bet tai tiek ir užtenka visos esmės, nes ilgiau išklausyti negalėsit. Tai va, 6, jie pradeda draugauti. Žingsnis, kada pradeda draugiškai draugauti ir pasibū, tai juk mano draugas, ta prasme, kodėl ne? Jie pradeda draugauti, kartu leisti laiką, bendrauti kažkaip, tai jau reiškia praėję tiek etapų, ar ne, vienas ir kitam tarnauja, kažką padaro, ar ne, priima vienas kitą, koks jis yra,
Ir vat gaunasi toksai, susideda tas visas kompleksas, ar ne, ir gaunasi draugiškumas tada atsiranda, draugystė. O, jie atranda draugą. Smagu, ta prasme, ir kažką padaryti, ir priimti kažkokius tai trūkumus, kas ten bebūtų, reiškia, žmogus jau tiek yra praėjęs su juo tokį kelią, ar ne, nuėjęs. Tai labai lengva draugauti, tada įsijungia draugystė. Tai įsivaizduokit, draugystės etapas yra 6 ir tada 7 žingsnis, tai yra meilė. Įsivaizduokit, meilė. Tai reiškia, tai viską priima taip, kaip kas yra. Visiškai priima žmogų, koks jis yra. Ir visi tie etapai prieš tai yra, kaip sakant, egzistuojantis. Tada gaunasi draugauja, tarnauja vienas kitam, nebejaučia jokio pavydo, priima toks, koks yra, visiškai įsivaizduoja dabar. Reiškia, meilė, tai etapė, kada žmogus ir draugauja, ir tarnauja, ir priima tokį, koks jis yra. Tada gaunasi ta meilė tokia, nebelieka nei pavydo, tada gaunasi supratimas žmogui, ar ne. Jie gali pasikalbėti, jie gali leisti kartu laiką, jie visiškai priima vienas kitą tokį, koks jis yra. Priima visiškai kaip draugą, pasitarnauja vienas kitam, padaro kažką tai gero. Ir toksai, faktiškai tame 7 žingsnyje, kai jisai absoliučiai jau viską priima, reiškia, kaip viskas yra, viską priima. Tada atsiranda ta meilė tokia. Tada jie gali savo tokie faktiškai taip laimingai, supratingai, draugiškai, priimant viską, suprantant viską, pasikalbat, gyventi. Tai faktiškai tada gaunasi tokia meilė. Tai 7 žingsniai iki tos tokios materialios meilės, tokios žemiškos, tai pasakykime, meilės, ar ne? Tai ir galit pagalvoti dabar, jeigu jūs esate kažkas draugystėj, santykiai, tai kokiam esate stadijai, paskui galit, pavyzdžiui, kažkas turėjo santykius prieš tai galit pagalvoti, ar ne, kokiam etape jūs įsiskyrėt, ar ne, ir ko neatlaikėt. Tai gaunasi, kad tuos etapus, jeigu norit pasiekti tokią, tą jau, kaip sakant, įprastą žemišką santykių meilę, turėsit praeiti tuos visus etapus. Tai šiandien tiek minčių apie meilę, apie meilės žingsnius, tos žemiškos tokios santykių. Ir tada jums viso ko geriausio, sėkmės, laimės ir būtinai meilės. Eikit iki meilės. Meilė nėra toks pigus reikalas, reiškia, reikės truputėlį, kaip sakant, įdėti pastangų link to, nebus taip, kad jinai ateis iš karto. Tai yra tokie žingsneliai, tai ir linkiu tos meilės jums.